Bet turbūt tikėtina, kad durnių šeimoje išpera išauga, gimsta durniu. Bet, čia šeima, čia aišku pati artimiausia aplinka. Ir čia klausimas, kiek jisai turi su ta artimiausia aplinka ryšio ir kontakto. Logiška, kad turbūt turės labai daug, nes tai yra artimiausia aplinka. Mhm. Bet vis tiek, aš manau, kad labai smarkiai jaunus žmonės formuoja ypač jų tais formatyviausiais metais, kas yra turbūt nuo 12 ir 16. Ne, labiausiai man atrodo, kad formuoja jų draugų aplinkos ir tai, kokias aplinkas jie patenka, tai yra mokykla, tai yra, jau ten paskui universitetas ar kažkokios darbų mokyklos, būreliai, krepšinių, ten tarkim, nežinau, krepšinis, futbolas, kas nori. Ir aš manau, kad draugų kompanijos analogiškai stipriai formuoja žmogų ir jo pasaulio supratimą tiek pat, kiek, gal ne tiek pat, gal ne daugiau, gal ne mažiau, čia jau aš ne. Laidą remia Meistro namai.